Jau antrus metus Kalnapilio arenoje susiburs šalies aukštosios ir profesinės mokyklos studijų dienoje. Mokiniai ir kiti besidomintys studijų galimybėmis kviečiami į susitikimus su universitetų, kolegijų bei profesinių mokyklų atstovais. Šioje mugėje tai vaikai galės mokiniai susipažinti, dar kartą pasižiūrėti, pasimatuoti savo profesiją. Tiesiog pasižiūrėti, kokių egzaminų galbūt reikės laikyti, kokias studijų kryptis vienuose ar kituose universitetuose ar kolegijose galima studijuoti. Taip pat bus galima pasikonsultuoti su karjeros specialistais. Mes laukiame ir tikrai jau patvirtino 31 ugdymo įstaiga, tai yra Lietuvos aukštosios profesinės ir kolegijos atvyksta, taip pat prisistatys ir mūsų Panevėžio aukštosios mokyklos ir profesinio rengimo centras. Į šią studijų dieną taip pat įsitraukia ir verslo atstovai. Renginyje numatytos ir pranešimų bei diskusijų erdvės. Pranešimus skaitys įvairių sričių lektoriai, marketingo specialistai, žurnalistai, finansų, studijų užsienyje ekspertai, sėkmingus verslus į priekį vedančios asmenybės. Apie karjeros subtilybės pasakos ir atvykę Panevėžio miesto alumnai. Konferencijos yra paskirstytos į dvi konferencijų erdves, tai vienoje konferencijų erdvėje bus daugiau kalbama apie pedagoginį išsilavinimą, apie studijas šią kryptimi, tai joje kalbės būtent ir diskusija vyks ir su mokytojais, kurie dirba, kurie tikrai turi daug patirties ir toje srityje. Antroje erdvėje bus kalbama apie Panevėžio miesto kryptį, tai yra pramonė 4 kryptis, ir joje taip pat kalbės ir atvykę lektoriai iš Vilniaus, taip pat ir mūsų Panevėžio miesto įvairūs atstovai. Kaip ir sakiau, ir alumnai Panevėžio miesto kalbės ir dalinsi savo gerąją patirtimi. Švietimo specialistė teigia, kad po praeitų metų pirmą kartą organizuotos studijų dienos užplūdo gausybė lektorių norinčių skaityti pranešimus, supažindinti su studijų bei karjeros galimybėmis. Mus pasiekė ir iš įvairių universitetų tie, kurie, nelabai norėjo atvykti, bet pirmais metais bijojo atvykti, šiemet tikrai atvyksta. Ir šiemet taip pat labai sulaukėm didelio antplūdžio lektorių, kurie patys siūlėsi, nereikėjo ieškoti, o tiesiog patys siūlėsi, kad nori skaityti pranešimus, supažindinti su savo universitetais, su savo veikla, su savo įvairiomis organizacijomis. Studijų diena Kalnapilio arenoje jau rugsėjo 27 dieną.